Plus TV tai magiška televizija, nes tai ne tik televizija. Plus TV moka ne tik rodyti TV kanalus. Galite praplėsti imtuvo galimybės, įdiegdami papildomas aplikacijas. Kai kurios naudingos aplikacijos jau yra instaliuotos imtuve. Pavyzdžiui, tiesiog televizoriaus ekrane galite naudotis vaizdo įrašų dalinimosi servisais kaip YouTube, LNK Go ar TV3 Play. Ar klausyti populiariausių radijo stočių. YouTube ikoną rasite pagrindinėme meniu, spustelėje Home mygtuką distancinio valdymo pultelyje. Čia galėsite ne tik ieškoti video įrašų, bet ir prisijungti prie savo YouTube paskyros. Tai leis naudotis jūsų sukurtais vaizdų sąrašais. Taipogi, Plus TV imtuvas rodys orų prognozes 5 pasirinktiems miestams. Einamojo miesto orus visada matysite dešiniajame viršutinėme kampe šalia datos ir laiko. Detalesniai orų prognozei, pagrindinėme meniu pasirinkite punktą Orai. Čia matysite 6 dienų orų prognozę pasirinktam miestui, kuris yra rodomas dešinėje viršuje. Plus TV – magiška televizija.